man atrodo. Apsikirpai? Nu, dėl tavęs. Parodys, parodys. Galą parodys. Mokas būli, bet ar pats dar galą nematęs? Pats kirpaisi. Oi, taip. Labai negražiai? Normaliai. Labai gerai. Labas. Dabar jau sveikinuosi iš Estijos, pajūrio. Atsikėlėm šiandien, išvažiavom, pasiekėm Latviją. Dabar sustojom čia įsimaudyt, pravažiavom Rygą, tai va dabar jau turim jūrą. Estijai vakare turim numatę pirtelę. 7 valandą ten prisijungs dar Gintaras, dar viena mergina. O dabar čia mūsų yra va kompanija, delegacija, kurie atstovausim Lietuvą, Estijos plaukimą. Gal užteks labas. Rytoj, labas. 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 Tik jau buvo labas. Kada? O kai sėdom nebuvo? Ne, nefilmavau. Akmenų čia daug. Turim pakrantę kaip Olando kepurę. Baltijos jūra. Nu, ate. Trumpa fotosesija su vėliavom. Trys vėliavos. Vytis, Ronis ir Trispalvė. Viskas, ko reikia, pergaliai. Koks nusiteikimas rytoj? Puikiai, labai puikiai. Pirmin, tik pirmin. Medalis bus? Nu, nežinau, tikiuosi, labai tikiuosi. Bent jau savo grupiai. Atminimo medalis bus. Ar prizinis bus, pamatysim. Plauksim rytoj apie 10 valandą Estijos centre. Taline. Už Ronio komandą. Ronio komandą. Bus medalis? Pasistengsiu. Kiek plauksi? Pembras. Kiti po 25. Kiek tu plauksi, Gerardai? 25 kraulių, 50 brasų čia rytoj, o poryt 25 brasų. Va čia nusiteikimas rimtas. Trys plaukimai. Tadas 25 plaukia, Maironis 25, aš 25, Eglė 25. Gintaras dar irgi yra 25 irgi. Šiandien Gintaras šiandien mus visus išpirtins. Mus dabar šildo pirtelę, važiuojam pas jį. Gintaras, jeigu kas nežino, yra profesionalus pirtininkas. Jisai prieš porą savaičių laimėjo vantų čempionatą. Pečių naujų telaitį. Dar ten visokių tai priedų, žodžiu, praktiškai diplomuotas pirtininkas šiandien vakare Estijoje mūsų lauks. Radom. Tadas žvitrioja akis. Jo. Tai Paulius traukti, ne, Paulius. Maironis matė, kad nukrito. Atrieda. Ir nepasakė nieko. Kietek. Jis išvaizduok, jis iš anos pusės, jis nurėdėjo į šitą pusę. Vienas, du, trys Čia. Kaminai. Trys kaminai, pirtelės rūksto. Nu, kaip nusiteikęs rezultatą kokį? Rezultatą? Gerą rezultatą. O tu? Gerą irgi. Nu, aišku. Planuoju 15 sekundžių. Tėl. Ne, man duok dėvė 20 pasiekti. Nu va, tikslas vis tiek yra. Čia nežiūrėk dabar moteris nuoga. Oi, atsiprašau. Video sukasi, viskas gerai. Mes esam pirty. Va, kokia Gintaras organizavo, tikras pirtininkas, organizavo kokią pirtį. Netgi yra pulo stalas. Aišku, kai visi prakaituoti, gal tas pulo stalas nėra labai aktualus, bet yra dar kubilėlis. Yra Turkija. Dušas. Ir čia yra Tadas. Ir pirtis. Einam į procedūras pirties, sušilti prieš rytojaus šalti. Ir va, Gintaras padžiuginti mus įjungė va trakų plaukimą ir paskui toliau kiti filmukai sukasi. Be reklamų, kas svarbiausia. Žinėjau. Jo. Yra ir šitoj vietoj, taip sakant, mokslas. Ronis Ronio akies nekerta. Nu savęs galiu pasakyti, kad pasipirtinom labai gerai. Einam dar paklausim kaip kitiem. Puikiai. Oi, puikiai. Nuostabus spa. Kaip naujas žmogus, atrodo liečiu savo kūną, nu kaip kūdikėlio už pakaliuką. Gili meditacija. Tadas įsigriebęs, reiškia gerai. Super. Gintariai, procedūros super, 100 balų, tikrai. Išskridom, kitas dausas bus sunku sugrįžti į šį kūną ir rytoj kažkokius rezultatus parodyti. Tai ačiū už atsipalaidavimą, jis turėjo būti turbūt poplaukimo labiau. Bet yra kaip yra. Buvom čia kažkokia tai LKS sauna. Dabar jau labanakt, susitiksim rytoj iš centro Talino ir iš mūsų baseino. Einam miegot. Dar važiuojam iki miegamojo. Važiuojam iki miegamojo. Labas rytas. Čia yra mūsų 4 aukštų apartamentai. Estijos centre, Taline. O aš atstos ant atbrailos. Aistė nemato. Senamies čia toksai apartamentas, kur dar apačioj sauna yra. Daug tokių keistų erdvių.
Viskas, to jau šaunam į plaukimą. Nusimato vėl panašu, kad gražus oras, saulytė, bus malonu. Maloniau bus plaukti, nors nesinori, kai rytas toks, atrodo dabar plaukti. Bet reikia, to ir atvažiavom. Sako, privaloma plaukti su kepurėlėm. You have to wait. Maybe I find some hat. Thank you. O, tai gavai kepurę? Jinai tau ieško dabar. Jį atstovau. Ai, tu pavardė yra. Išnaudosiu su savo vardu. Ai, tu net ne vieną turi. Super. Varyk, viena varai. Viena varai. Jūs įtikalauti. Jau buvo nepakeitę mano senos registracijos. Sako, kad buvo, jo, sakė, kad praleidai plaukimą. Ne, man buvo parašytas 10.09 laikas, o kai išdavė registraciją 9.36, kol aš atėjau, jaunai buvo pasibaigę. Ir jai dabar plaukti reikės vienai. Sėkmės, pavaryk. Mėgaukis, mėgaukis procesu. Egle! The winner of the Heat 21. Palaikymą turi, viskas gerai. Einu aš ruoštis plauk. Viskas, jau mano, eina komanda, va, Team Argentina. Ramo, ramo. Ramo, ramo. And I'm from Lithuania. Nu, kaip ten buvo? Gerai, dabar aš einu plauk. Vanduo šaltas, malonu. Sakė laimėtojo 21 plaukimą. Pasiūtė čia lietuviai, rėkia visi. I'm from Great Britain. From Estonia. From Germany. Sweden. The UK. Finland. Let's go! Go, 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 go! Go! Parcito! Argentina! Ledas yra. Dar užšalė čia viskas. Va, palaikymas mūsų. Plaukimas 25. Nu ką, palinkėk, užmilak. Flaumo. Jo, turim operatorių, tai bus nufilmuota, jeigu ką, viskas gerai. 10 takelių jie čia turi. Viskas labai gerai, taip išrušiuota, iškirstyta iki plaukimo. Viskas labai aišku tampa. Kur stot ir taip toliau. Narai taip pat yra. Ir bliūdai susidėti daiktam. Viskas, dedu daiktus ir plaukiam. Simonas Dailyde from Lithuania. Ja, du levat, geistir Adanenbergas, Franz Herbst. And lane number 8, and Simonas Dailyde. Simonas Dailyde, second with 15.45. Įveikiam. Kažkas sako, bet niek nesigirdės. Labai gerai, labai greitas buvo. Labai greitas buvo? Kaip, iš kur tu kalbi tai? Gal latviškai. Beveik latviškai. Beveik. Čiop. Mes kalbam? Galiu? Su tavim visada. Va, baseinas. Ar aš atradau, kad galiu padaryti? Galiu! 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 Roniai! Duok vėliau. Mes! Vario! Vario! Yeah! Alanas Zaranovas, representing Lithuania, lane 3. Alexander Premo. Premo is doing well also, lane 8 and Guillaume Palon. Gintarai! Štai ir atplaukėm. Valio. How you like our sea? Don't understand, bet labai gerai. Tadas plaukia. Ketvirtas takelis. Tadai, pamojuok! Tadai, varyk, varyk iki galo, varyk! Nu, Tadas pamiršo paliesti vėliai iš tą galinę senelę, jam sako paskui, palies, palies, palietė. Tai nebus geras labai laikas, bet taigi ne dėl laiko. Čia tas sauna, kur prieš tai matėm, pro kaminėlius matėm, tai va, trys pečiai ir didelė palapinė, superinis reikalas. Nėra karšta baisiai, bet tikrai labai gerai. Užlipus į viršų, tai galima labai maloniai pasišildyti.
Ir aišku, šalto, šalto kabliukai. Kad jūs žinotumėt, kaip čia gerai. O, o, esi tiek žmonių pirtinės, Gintarai. Esu daugiau, bet tik ne taip. Sėdėm pirti ir kalbam. Važiuojant 9 valandas dėl 15-20 sekundžių laukimo. Bet paskui pasikodėm, kad kiti iš Argentinos, iš Amerikos tam važiuoja čia. Bet jau medalių levumas. Nu kaip nusiteikęs? Baisu, bet padarysim. Palauk, ne, pernojo padaro. Tiesiog baisu, kaip pasakyti. Tiesiog baisu, žmogus nykčiaja, jaudinosi. Jaudinosi, bet tai yra gerai, nes jei nesijaudinčiau reiškas. Nebūtų ko. Lithuania! Go Canada! Canada! No, no, Lithuania! Go! Praplaukiau savo rekordą, trakose pagerinau savo treniruočių laiką, šį čia pagerinau trakų laiką, nu pasak, aš greitis. Vadinkit mane greičiu, 26 sekundės, 25 metrai. Rodis, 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 rodis. Pagavai kadrų. Kokius 380. Jo. Va, ką pirtininkas daro, pamatęs kažkokią nestandartinę pirtį. Apeina su telefonu, nuskanuoja, paskui atsina, žiūrėsim. Lietuvoje kopoliukas, pirtis ant priekavo. Tik tai skrepšinio kamulį reikės daryti, ne futbolo. Čia va, langas, nesimato niekam, bet aš praversiu, dėl kadro praversiu. Jodė. Helsingfors. Kubelis neblogas, neblogas. Tikslas buvo įtilpti 15 sekundžių, tilpau, pagerinau. Aš gal esu ir greičiau nuplaukęs kažkada tai. Bet čia šį kartą turėjau tikslą įtilpti 15 sekundžių, taigi yes! Kiek tą nevertinį varžybos? Liuks. Super. Būtų gerai finalą paeiti. Finalas būtų labai gerai. Sveikinu. Ačiū. Kaip vertinti savo rezultatą? Puikiai. Puikiai, labai gerai. 13, 5, 1, kažkas tokio. Išlipau iš 14. Jėga, čia svarbiausia. Pirmas savo grupėje amžiaus. Labai gerai. Nes lauksiu kito užplaukimą. Oi, puikiai, blem. Aš nesitikėjau, kad bus taip gerai. Aš žinau, kad bus gerai, bet kad taip gerai. Šiaip atmosfera, man buvo pirmo tokia baimė. Aš galvoju, kad čia labai rimta viskas. Nu taip, taip ir yra, bet... Nežinau, kažkaip į tą įsilie ir tu pasitvi tokių profesionalų. Žiauriai, fainai. Fainas laikas, pagerinau, kas gerai. Va, sutikom Liepojos ruonio atstovę. Sveiki, šaunuoliai. Va, iš Liepojos ir Liepojos ruoniai. Čia tame, va. Tai kaip jūs ten atsidūrė toj Liepojoj? Aš tenai pradėjau dirbti ir gyventi. Bet šį būrelį sutikau 6 metus atgal. Ir pirmas startas mano plaukimai Velų Ruoniuose. Matote, čempionate pasaulio. Ir visai nieko, 25 metrai praplaukti gražiai, 44 sekundės. Iki. Nu va, viskas jau kaip ir atslūgo emocijos. Praplaukėm visi, pavalgėm. Dabar mes su Tadu ruošėmės važiuoti jau Vilniuje ir Gintaru. Įsivaizduokit, Gintaras atšaukė savo skrydį, neatšaukė skrydį, tiesiog jis neįs į lėktuvą, o važiuoja su mašina, kad pabūtų vat su Roniu Hebra. Po plaukimų visų dar nuėjau pasikalbėti su International Winter Swimming Association atstovais. Tai geros žinios, jiegi smagiai pabendravom. Aš jiems buvau rašęs prieš pusę metų, jie nieko netrašė, bet dabar gyvai pakalbėjom ir su jų vadove, pačia ten ta jau vadove, ir su atstovu, vadybininku, kaip čia pavadint. Kitais metais bus plaukimas kovo pirmą dieną, bus įtrauktas į jų renginių kalendorių ir tikrai bus tas plaukimas augantis.
Jeigu dabar turėjom apie 400 žmonių, tai kitą metą kiek bus pamatysim. Bet tikrai bus daugiau, jau vien užsieniečiai suvažiuos, nes jie matys, kad vyksta tas plaukimas Lietuvoj, tai ir tie patys estai, tie patys latviai. Tai smagu, ir mes irgi tikrai rinksim kitais metais didesnę kompaniją, atvažiuoti į Estijos plaukimą, tai irgi turėk mintį. Jeigu norėsi prisijungti kartu, tikrai kartu smagiau. Tikrai galiu pasakyti, mes va, turim kompaniją. Niuansai, aišku, yra, turi kažką tai biškį prisiderinti, kur čia su kuo, kaip, sunkiau galbūt, kai didelė kompanija, bet padarysim kažkokią programą, kur bus tam tikri punktai, kur susitinkam ir vat pasibūnam. Aišku, kažkas bus mažesnėm kompanijom, bet vat ta vis tiek tokį visi bendrą lietuvių kompaniją, kažkokiai nuotraukai bendrai, susitikimas tokiems, manau, kad tikrai faina yra. Mes vat dabar mūsų čia apie 10 žmonių kompanija, smagiai pasibuvom, visi kažkaip tą patį. Kalbam, kad labai smagu, kad mes čia suvažiavom, kad ne, gal nevažiuojam, gal čia neverta dėl tų 20 sekundžių, 9 valandas dar dėt mašiną, bet tikrai verta ir grįšim. Dabar dar varom, pažiūrėsim, kaip plauks Juneta ir minsim jau su Tadu į lydėsim Saulę, į Rygą, į Baltijos jūrą. Turbūt mes Saulėlydį pagausim maždaug ties Rygą. Davai, davai! Juneta! Plaukiam! Čia Juneta plaukė, Lamančio nugalėtoje! Dabar sukamės! 50 metrų plaukia, 50 plaukia. Spaudžiam! Antra arba trečia eina. Kiek? 5-6-7. Kaip buvo? Prastas laikas, žiūri. Vienai nečius stumėno šitų. Geras. Kaip plauks sekės? 50 metrų. Šiaip žiūri lengvai, norėčiau kitais metais daugiau plaukti. Ir važiuosim visi. Stogia komanda, čia toli galima eiti. Girdėjai, kaip rėkiamės. Jo. Anksčiau laiko rėkiam, net pikti žmonės buvo. Pasirodo, kol nebėra starto rėk negalim. Jo. Pašvilpėm, tada gali rėk. Nes taip išgirstų. Tracy Jones. Lane 6. Diagon from Finland. Lane 7. Ate, Pauliu. Gerą talimą, nenusiaupki čia visko. Kaip nors, paliksim kitie metam. Ate, iki. Ačiū. Ate. Viskas, mes jau einam į mašinytės, į mašinytę, važiuosim namo pas vaikučius. Būtent dar buvo ilgiau, bet reikia ir namo grįžti. O iš mūsų, Gerardas, greičiausiai, kad bus pirmą vietą savo amžiaus grupėje, tai gaus medalį kažkokį. Tai čia žiauriai smagu, kad netgi mes su medaliu grįšim. Tai Gerardai tavo sveikinu, iš tikrųjų dar nežinau, bet nu sveikinu iš karto. Štai šiaip, kad tu savo pasiekiai tikslą ir gerą laiką pasiekiai. O dar jeigu bus medalis, tai iš vis gerai. Bet jau čia turbūt video nebepapuls, mes sėdam važiuot ir susitiksim kitame video. Ate.